Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir mano pašnekovas Boston Celtics klubo skautas Benas Matkevičius, o mūsų pasikalbėjimą pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui. Benai, galvojau, nuo ko pradėti mūsų pokalbį, ir tu nuo tokio juokingo klausimo pradėsi. Ar jums patinka filmai apie Jamesą Bondą? Patinka, bet jau seniai nesu matęs. Anksčiau patikdavo, kaip išeidavo skirtingų aktorių, skirtingų tų James Bondų buvo. Tai turbūt žiūrėdavau kiekvieno James Bondo aktoriaus tos leidinius, tai žiūrėjau, jo. Kodėl klausiu, nes taip pradėjau galvoti, kas yra skauto darbas? Skautas analizuoja priešininko silpnasias ir stipriasias vietas, ieško, kur jie pažeidžiamiausiai yra, žiūri, kaip neutralizuoti lyderius. Tai iš principo tu užsiima viso pasaulio žvalgybas, ar centrinė žvalgybos agentūra, ar valstybės saugumo departamentas, ar krašto apsaugos antrukai. Tai Ar jūsų niekas nėra šnipu pavadinęs gyvenime? Nu, va, dabar norėjau kaip tik papasakoti, kaip buvo apdovanojama pas prezidentę Grybauskaitę ir priejau, nori įteikti ordiną ir klausė, tai kas tas skautas? Tai nenorėjau taip gilintis, tai kaip sakau, kaip žvalgas tas, kaip ir Lietuvos CIA, kuris slaptas agentas yra, bet iš tikrųjų yra daug tų skautų sričių, tai vien komandos skautas yra, kuris analizę daro varžovų, mano Bostono darbas yra skautinti ir analizuoti žaidėjus talentus, yra skautų, kurie tiesiog analitiką užsiema ir skaičius dėlioja, tai yra skirtingų tų būdų skautų, kur tai priklauso nuo tavo to klubo rolį. Bet jūs esat praėjęs visas stadijas, kiek aš suprantu, tarkim, Lietuvos rinktinė jūs labiau analizuojat varžovą, ar ne? Boston Celtics žiūrite, kur koks talentas užsimetęs, guli, aišku, užsimetus jau nebėra šiais laikais, bet tiesiog žiūrit. Tai kiek jūs apskritai galvoj laikote va, tos informacijos? Aš įsivaizduoju, nu, tai yra peržiūra, analizė, karpimas, klijavimas ir taip toliau. Kiek jūsų galvoj tos informacijos, pavyzdžiui, Bostono reikalams? Kiek žmonių jūs laikot savo galvoj? Nu, ta informacija yra pastoviai atnaujinama. Tai reikia pastoviai kažkiek tai ir apdeitinti ir savo informaciją, ir sekti informaciją, kurie išeina, jeigu kokia naujesnė yra, kad tu pastoviai būtum ritme, tarkim, jeigu ateina kažkoks klausimas, kad turėtum atsakymą aktualiausią. Buvo ir kur, advanced scout vadinasi tas, kuris keliauja ir žiūri varžovų derinius, tik tai susikoncentruoja ant šaukimo, ragai šonė, taip toliau. Tai ta irgi mano užduotis buvo, prie Kazlausko, pavyzdžiui, mano pirma užduotis buvo tą daryti. Tai irgi Maskos CSKA. Jo, ir tą pasisėmi, bet ta informacija yra, jau tu pagauni to varžovo informaciją, bet tu nereiškia, kad tu visą informaciją turėsi kaip antrą kartą prieš jo žaisį, nes galbūt treneris bus pasikeitęs, galbūt jau bus įsibėgėjęs sezonas ir bus naujų opcijų atsiradę, naujų šaukimų, naujų derinių, ir tau reikės tą visą vėl apdeitinti. Tai pastovi yra atnaujinama, tai nelaikai. Sakau, yra vis tiek ta trumpalaikė atmintis kažkiek, ir tu laikai tam tą tikrą kiekį, kol ateina nauja informacija, tu tą seną kažkiek tai sitrinam. Ilgalaikė atmintį išlieka tą pagrindinę informaciją, kuri yra vertinga kasdienybė ir tu turi žinoti. Tai čia pastoviai tu turi kažkiek tai žvilgti, žiūrėti ir matyti, ar kažkas pasikeitė ar nepasikeitė, ar tai būtų žaidėjas, ar tai būtų varžovas. O tas skautas, kuris analizuoja konkrečiai varžovus ir tarkim, jūs dirbat Lietuvos rinktinėje, tarkim, yra pertrauka 12-15 minučių. Jūsų darbas dar vyksta, ar jūs jau nieko treneriui nebegalit pasakyti, parodyti per tą laiką? Vyksta pastoviai, nes tu ruošiesi, kaip rungtynėm ruošiesi, tu praktiškai ruošiesi, aišku, bendram fonui tai komandai, bet tu ruošiesi pirmam kėliniui. Nes po to jau vyksta adaptacijos kažkokios, tu vėl tu pasitikrini, kaip
iš tikrųjų tu ruošiesi vienaip ir tu pasitikrini, ar jie iš tikrųjų taip ginasi pick and roll 2 prieš 2, ar jie savo gynybos principus pasikeitė, nes gali keisti iš rungtynių rungtynės, tu gali pakeisti pagal varžovą savo gynybą irgi, tai tu pasitikrini. Ir paskui jau žiūri, adaptuojasi, ant kiek tu buvai teisus, neteisus, ar tiesiog treneris varžovų prisitaikė ir jisai vienaip žaidė, tai tu automatiškai turi būti pasiruošęs turėti planą B, planą C ir kažkaip tai taip toliau ir tos varžybos šachmatai ir žaidžiasi. Tai kažkiek tai per pertrauką tas planas gali būti ištobulintas toliau, kažkokios detalės gali būti pakeistos. Ir žiūri pagal rungtynių eigą, gal ne taip viskas klostėsi, kaip tu norėjai klostėsi. Ta diena gal tiesiog tas derinys ar tas ant to žaidėjo neina žaisti, tau reikia kažkaip tai kitą derinį surasti ir tik teisingus derinius pasirinkti pagal tą dieną, pagal tą varžovą ir pagal savo žaidėją, kurioje formoje ta žaidėjas tą dieną yra, turi. Tai čia labai daug tokių dalykų vyksta, kur per pertrauką tu aptarinėjai ir adaptuojasi, pasikeiti, kažkiek tai tą analizę padarai tos atkarpos. Kodėl pasirinkot skauto kelią? Taip, vis tiek buvot žaidėjas, žaidėte nuo po to, dalis žmonių ieško gyvenime ko nors kito, labai maža dalis eina į trenerius. Tarkim, kodėl skautas? Koks yra šito darbo žavesys? Nes tarkim, juk būdavo ir jūsų gyvenimo, kad tekdavo dirbti iki 5-6 ryto, po to vėl visą dieną ant kojų. Kas veža šitam darbe? Iš tikrųjų, ne aš pasirinkau, tas skautingo darbas mane pasirinko, nes nebuvo kitos išeities man įgyvendinti savo tikslus, savo svajonės. Mano svajonė buvo vienintelė būti krepšininku. Ir aš, man dėja traumos buvo ir aš tą pergyvenau labai stipriai, iki šiol turbūt tą pyktį laikau. Ir tas pyktis mane kažkiek tai veža, nes pastoviai norisi kažkiek tai įrodinėti. Kiek metų buvo, kai traumas jūsų žaidėjo karjerą nutraukė? Aš dabar neskaitu, tai buvo tokie pasiekmė traumų. Tai viskas nusitėsi, nes aš žaidžiau su skausmais tolimesniais, kur man buvo ir kryžminių, ir buvo kremzlės, ta pati trauma, kur kleizai buvo irgi, kur reikėjo ilgai gydytis. Ir po to atsistatinėti jau buvo sunku, bet aš atsistačiau ir man buvo gal kokie, barbijos sumeluoti, kaip reikėjo baigti karjerą, buvo kažkur 25, nes buvo antras profesionalus sezonas Vokietijoje. Ir man jau buvo atsiradę nu, romenų persvara vieną pusę, kompensacija ir viskas labai, labai staigiai užsibaigė. Tai tą baigiant iš karto buvo vienintelis kelias į trenerio darbą asistentų. Tapau tėvo asistentų ir man tada gavosi, kad aš kažkaip tai įgyvendinau tą norą laimėti, toliau norėjau perduoti žaidėjom. Nes pas mane buvo pyktis ta frustracija, kad aš negalėjau žaisti ir aš mačiau, kaip žaidėjai nesiaukoja komandai. Tai yra tų istorijų, kur aš įsipyliau ant tų žaidėjų ir gal kartais nelabai profesionaliai ilgiausi, bet man buvo tiesiog neteisybė. Aš nemėgstu neteisybės. Man buvo neteisybė, kaip matai, kad žaidėjas turi pilną sveikatą, kurios aš neturiu. Ir jisai neatiduoda savęs. Tai buvo graudu žiūrėti ir man tada, nu, su to laiku negalėjau suvokti kitaip ir tai tik vienaip tiesiai šviesi ir pasakydavau ir įsiliedavau. Tai tuomet tada dirbau tą asistento darbą ir automatiškai ruošiau save tom sekančiam užduotim, kur paskui Kazlauskas pasikvietė į Maskvos CSKA kaip skautų, ne asistentų, tai skautų man buvo visai kitos užduotis, bet aš savotiškai jau ruošiau save tam iššūkiui, nes aš viską, ką man universitete davė asistentai su scouting reportais ir aš jau turėjau pavyzdžius. Aš tai komandai, kur buvau asistentas Vokietijoje, tą patį perteikiau, kaip aš buvau sužeistas žaidėjas. Aš dar nebuvau asistentas, bet man tiesiog norėjosi padėti komandai, nes mačiau, kad reikia. Ir to būdu ir ruošėjai. Ir tada ateina kelias ir tada atsidaro tokios durys didelios. Ir tada jau nuo tavęs priklauso, ar tu to pasinaudosi, nepasinaudosi. Tai tada visas pastangas dedi, kad užsikabinti. Nes norisi vėl įrodyti, laimėti, prisidėti, kažką nuveikti ir buvo vienintelis kelias buvo tuo metu skauto sritis. Nu ir tada iš to skauto srities tu tada bandai kilti, eiti asistentų keliu, kažkiek tai pratimus vesti, kažkiek tai, man visą laiką būdavo, aš visą laiką save skaičiau kaip žaidėjų, ex-žaidėjų, nes aš tą visą laiką širdyje esu ir būsiu žaidėjas. Ir man tas ryšys su žaidėjais buvo lengviau užmesti negu kitiems. Ir tada buvo irgi Maskvoje lengviau buvo su amerikiečiais bendrauti. Nes jie jau tą sistemą jau jie žinojo, ar ne? Nu, jie ne tik dėl sistemos, bet ir dėl asmeninių ryšių, kad aš 5 metus Amerikoje gyvenau, studijavau,
ir Sonny Williamsas toksai, kuris buvo CSKA irgi. Atvažiavau aš pirmus, nes aš vėliau atvažiavau po rinktinės, prisijungiau truputį vėliau, jau buvo prie Mesinos. Ir einu, pasisveikinu ir Sonys tik po mėnesio sužinoja, kad aš ne amerikietis, o lietuvis. Nes man, nu, man taip gavosi bendrauti, aš augau tokio aplinkoje ir aš visai taip susiformavau. Ir man buvo labai, labai, nu, ir patiko, ir jaučiau žaidėjo dalis, ir žaidėjai į mane gravitavo, nes jie jautė tą ryšį, nes aš visai kitaip įsireikšdavau, jiems buvo priimtina, ir man buvo priimtina. Nu ir iš to kelio tada lipdosi, paskui atsiveria kitos durys, atsiveria Celtics'o durys, kurio mato, kad aš sukuosiu ir rinktinį, ir CSKA, ir jiems buvo irgi, nu, kitos skautos rytis, bet jiems jie matė potencialą, ir aš mačiau atviros durys į naują pasaulį, kitą pasaulį, NBA pasaulį, aukštesnio lygio žaidėjai, aukštesnio lygio valdymas, komunikacijos ryšiai, visai kitokie. Ir tas aišku, kažkiek tai irgi tave traukia, nes nauji iššūkiai, naujos pareigos ir visiškai kitas pasaulis. Ir man irgi dar pradžioje buvo labai sunku prisitaikyti prie to naujo pasaulio, nes visiškai aš iš komandos buvau išimtas. Tai vat, kaip yra žmogui, nes, sakysim, dabar daug kas yra priversti dirbti nuotoliniu būdu iš namų ir turbūt žmonės susiduria su tokia problema, kad, tarkim, tu visą laiką tam pačiam kambarį sėdi ir net tas pats ekranas ir vis tiek tu esi socialinė būtybė, tau reikia ryšių su kitais žmonėmis, o komanda tai yra, nu, jau ne šiaip socialiniai ryšiai, ten vos ne šeima. Šeima. Susikurt. Vat kaip tas perėjimas yra nuo 12 žaidėjų, ten vos ne tiek pat štabo narių, viskas sukasi, vieną žodį pasakė, kitas pratėsi trečią žodį ir staiga liekat vienas ir turi pats savo uždavinius kelti. Šokas? Buvo nelengva šokas, ta dinamika, tu negali pakopijuoti ir įvesti į kasdienybę, nes jinai nėra pakartojama. Ir tai jeigu aš augau visą gyvenimą komandos aplinkoje, tiek nuo vaikystės, tiek paskui kaip universitete, profesionaliam gyvenime ir taip toliau. Ir staiga išvažiavau ir dar pradžioje dar bandžiau kažkaip tai iš Maskvos išvažiavau ir man leido gyventi kur norit, nu rinkis. Kartais per daug laisvės turėti irgi negerai, kaip tau leidžia visą rinkis viso pasaulio, Europoje, kur tu nori gyventi ir kad būtų tiesiog oruostas. Nu ir tada po tamsumos saulės nematymo Maskvoje ir tik tai sniego, tai Barcelona pasirinkau, kur saulė ir šviesu ir vitamino D pakankamai ir taip toliau. Bet po 3 mėnesių supratau, kad irgi ne mano, nes aš buvau ne tik tais naujam darbe, ne tik tais be aplinkos, bet ir be kalbos ir be jokio suvokimo, kas aš dabar esu, nes aš praradau pusę savo identiteto, nes save identifikavau per komandą, šeima. Ir man buvo pats pirmas šokas, kaip aš buvau tada Barcelonai, sėdžiu bute, žiūriu rungtynės Eurolygos CSKA prieš kažką žaidė, ir nu, dar visi man pažįstami veidai, žaidėjai, su treneriais teko irgi draugauti prieš išvažiuojant ir taip toliau. Ir žiūri ir nesupranti, kas darosi, ką aš dabar čia veikiu. Vienas, nu, Celtics'o atstovas, bet aš esu vienas Europoje. Ir žiūri ir man ant toks nu, plėšė širdį, kad tu galvoji, ar aš čia dabar durnas esu, ar man tiesiog čia dabar nelemta būti, ar aš klaidą padariau. Nu, tokiu abejonį įsivėlė pastovė, nes ir vienas turi su savim bendrauti, vienas turi kažkaip tai išpręsti. Uždavinius kelti, bet ir suvokti tą, nu, kas dabar vyksta, koks čia dabar gyvenimas vyksta pas mane iš tikrųjų, nes iš tikrųjų iš burbulo, savotiško burbulo, išvažiavau į savo tokį atvirą burbulą, kur vis tiek burbulė, vis tiek daugiau ar mažiau mes visi burbulose gyvenam. Bet tą tokį savotišką burbulą, kur dabar esi, nu, kaip paleista bala ir tu dabar... Kaip našlaitis. Taip. Ir dabar bandai viską į tas lentynas susidėlioti. Tai buvo vieną kartą, kur aš netgi rašinėlį savo, nes mintis susidėlioji. Ir iš nervų pradėjau bėgti ten link jūros, taip tiek toli nubėgau, paskui grįžau, jau naktis buvo ir kelias skaudėjo, nes per daug bėgau, nes irgi nebuvo pakankamai, nes tiesiog reikėjo įsikrauti. Ir paskui jau supratau, kad biškį per toli nubėgau ir grįžti reikėjo, vakaras buvo, tai nemalonu. Užsiminėt apie bėgimą, ar būna nutukusių skautų, vat, jūsų profesijos žmonių, ta prasme, vis tiek įtampa nuolatinė. Darbo daug, be geros fizikos atlaikyti turbūt būtų sunku. Jo, bet čia yra priklausoma kiekvieno, kas kiek žinių turi, kas kiek rūpinasi savo kūnu. Tai
nutukiusi, ta prasme, fiziškai nutukiusi. Taip, taip, taip. Tai yra daugelis tų skautų, kurie gal ir neprisižiūri, gal ir netaip sąmoningai į tą reikalą kreipia dėmesį, kaip aš. Aš sąmoningai maitinuosi, sąmoningai gyvenu ir sportuoju ir bandau prisižiūrėti, nes aš noriu sveikai, ilgai ir kad mano smegenys dirbtų gyventi, kad aš galėčiau būti nu, ir produktyvus, bet ir džiaugtis gyvenimu, o ne tai kažkada nutukti ir tada nulūžti, nes nuo fizinės formos ir smegenų ir tavo apskritai energijos daug kas priklauso, tavo gyvenimo džiaugsmas realiai nuo to priklauso. Kas iš to, kad tu nutuksi, galėsi dirbti, bet tavo energijos truks ir tu negalėsi mėgautis kasdienybėm. Jums dabar kiek, maždaug 36? 7. 7, ar ne? Tai, kiek skautas gali temti, tarkim, nu, ar jūs įsivaizduojat save toj pačioj pozicijoje 50, 60 metų, ar vis dėlto turite svajonę tapti treneriu, turėti komandą, treniruoti, ar dabar jau galite pasakyti, man to nebereikia, vat skautingas yra kaip tik tai, ko man reikėjo. Nuo žmogaus labai priklauso ir kadangi dabar su manim šnekamės, tai ir savotiškas mano požiūris yra, nes man bet kokį darbą dirbant, aš negalėčiau dirbti 40-50 metų ir tą ryte atsikelį, eini, atidirbi ir tada kažkaip tik kitaip, man vien tik dėl balanso, bet ir dėl iššūkių ir smegenim ir to kažkokio kūrybiško darbo ir kažkiek tai jau norisi naujesnių, vis laiką norisi naujesnių emocijų patirti ir kažką naujo sukurti ir palikti. Tai žinoma, kažkada ateis tas laikas, naujas orientacinis periodas ir tada spręsiu pagal galimybės, kurios atsiveria. Ne tai, kad aš dabar aklai viską metu ir einu, bet pagal tai, kas yra nu, available, kaip sakant, kas tuo metu gal traukia, gal irgi yra patrauklu ir man, ir mano žiniom, nes tu nenori būti tiesiog dalis kažko, ir nu, nori, kad būtum vertinamas, tiesiog nori, kad būtų kažkokia, kaip lietuviškai, purpose, kad tu kažkiek tai prisidedi ir tu jauti vertingas, kad tu kažkokią vertę duodi. Pridedama į vertę. Taip, taip, nes kitaip, jeigu tu jautiesi, kad tu tiesiog atini darbą ir tiesiog esi, tai tu ir gali ir nebūti, iš esmės. Tai man priklausys visų pirma irgi ateity. Dabar esu patenkintas su to aplinkybėm, kurias aš turiu. Aš neturiu tikrai kuom skūstis, ypatingai šiais laikais. Bet yra viskas prasideda nuo to, su kuriais žmonėm tu dirbi. Ar tave vertina, nevertina, ar tu tave supranta tavo žinias. Gal ir vertina, bet jie gal nesupranta, nes nu, tada reikia kažkaip tai surasti tą bendrą kalbą. Ar yra saugi aplinka, kur tu gali, tau nereikia pastoviai už nugaro žiūrėti, kad tau peilis nebus į nugarą įdurtas. Nu, va, daug tokių niuansų yra, kur tu aukščiau eini, to daugiau gal ir tokių atsiranda abejonių ir tu mano atžvilgiu gal ir iš rankus pasidarai, nes tu nenori eiti į situaciją, kur tu nesijausi ir nesijausi savas, nes aš esu buvęs situacija, kur tu nu, tiesiog nesusipatogi, nes tu jauti, kad ne tavo aplinka. Ne ta vieta, ar ne? Taip, ir tave ir ne tie žmonės, su kuriais dirbi. Taip, ir tu pradedi būti susikaus, nes nu, jauti, kad tu nei tavęs supranta, nei tu gali įsireišti, nes jeigu įsireišti per daug laisvai, kai iš tave, nu, iš karto uždeda kažkokį naklėjį, kaip sakant, ir tu tada visi į vieną į kitą stalčių padėtas. Tai norisi, kad būtum, kad kaip žmogus vertinamas ir kaip specialistas, aišku, vertinamas, ir tuomet tada gausis ir tada darbai daug jaukesni ir daug efektyvesni. Nei tiesiog būti kažkur tai tam, kad bandyti realizuoti save. Ką reikia padaryti, kad toks žmogus kaip Austinas Angels iš Boston Celtics pasakytų, Benas Matkevičius yra neįtikėtinas? Kaip reikia dirbti, kad štai kažkur Amerikoje lietuviai vertintų būtent taip? Manau, prasideda nuo atsakomybės jausmo. Tu jauti kažkiek tai ir nenori nuvilti to žmogaus, kuris tave pasikvietė. Tai buvo su Kazlausku, kuris pasikvietė, tiek buvo su visais kitais treneriais, su kuriais dirbau, nes jie tave pasikviečia, nes jie kažkokie lūkesčiai yra. Ne? Tai tada tas pats irgi yra su Boston organizacija, kur tave pasikviečia, kažką iš tavęs laukia. Tai tu ne tiesiog nori varnelę užsidėti,
o tiesiog nori ir palikti kažkokį įspūdį ir atstovauji ne tik tais savo garbę, savo šeimos garbę, bet ir Lietuvą atstovauji. Nu, tu gali užsidėti tas kuprinės, kad tu nori, kad tiesiog save išprovokuoti iš savęs tą atsakomybės jausmą, kad tu jaustum, kad tu ne tik tais dirbi tam, kad dirbtum, bet už tavęs dar yra daugiau. Tai manau yra, kad tu tą visą laiką turi turėti omeny, už ką tu dirbi, nes yra standartas, yra aukštas. Ir tam tada savaime tie darbai klostysis taip, jeigu tu atsiduosi su širdim ir vesi save taip, kad tu nenuvilsi žmogus, tai tave kažkada ir įvertins taip, kaip Ostinas įvertina. Tai čia, aišku, yra labai didelė garbė ir labai, labai daug tokių, kur ne dėl to dirbi, bet kaip gauni tą, tai tada jauku, smagu girdėti. Ar aš teisingai suprantu, kad taip gyvenime pasitaikė, kad kaip žaidėjas praradęs galimybę daryti tai, kas yra smagu gyvenime, jūs susikūrėte savo patinkančią darbo vietą ir tą darbo vietą netgi taip sumodeliavote, sukūrėte, kad jį jums teiktų ir malonumą, ir naudą kitiems žmonėms. Bet niekados netpirks žaidėjo, žaidėjo karjeros nepasiekimo to, nes ta skylė visą laiką išliks viduj, nes yra nuoskaudas, nes yra tiesiog gyvenimo dalis, į kurią tu investavai laiką, emocijas, visas treniruotės, visą prakaitą ir to negavai. Bet tu tada kažkokią alternatyvą kaip randi, tu bandai tada iš to padaryti gerą. Ar tai būtų, ne tai, kad iš blogo gerą padaryti, bet iš tą, ką turi, kažką geriau sukurti, kad tu jaustumės kažkokį pasitenkinimą tame, ką tu darai. Tai čia yra visiems aišku, kad visi to siekia. Bet mano iššūkis pagrindinis yra, kad aš, jeigu su Bostonu dirbu, kaip sakiau, yra labai vienišas, kur tu nedalyvauji tam kasdieniam ofise, kad tu ateini ir socializuojasi kažkiek, tai kalbi ne tik apie darbą, bet ir apie gyveniškas patirtis ir taip toliau. Tai tą bandau tada kiturasi. Tai man rinktinė iš esmės irgi labai didelį balansą duoda tiek profesiniam, tiek asmeniškam gyvenimui, nes vėl ta komandos dinamika, vėl tas siekimas, tas sportinis pyktis, tas toksai užsispyrimas atsiranda, kur ofiso gyvenime, kaip sakant, kuris mano yra nestandartinis ofisas, bet jisai iš tikrųjų yra ofiso darbas, tai kažkiek tu trūksta to, ne, to pasisėmimo, tų ir žiūrovų, ir tiek energijos suteikia dabar žiūrovų, taip ar taip nėra, bet įprastam komandos darbe, kur tu dirbi ir tu jauti, kad prisidėri kūrybiškai kažkiek tai ir kažką naujo gali sukurti ir matai, ką tu įdedi, kad gauni atgal. Tai tas labai gerą balansą, gera atsvara yra mano kitam darbe. Tai man savotiškai yra du darbai, kurie sueina į mano asmenybę labai sklandžiai. Ir aš galiu vienas kitą papildo. Papildo, jo, ir aš galiu vienoje ir kitoje pusėje save realizuoti vienaip ar kitaip, nes ir kūrybinė smegenų pusė, ir analitinė smegenų pusė dirba, ir tuo būdu aš save realizuoju. Ir kažkiek tai tu gali užpildyti tas skyles, bet žaidėjo jausmą niekados neužpildys, nes aš buvau ir esu emociškas žmogus, žaidėjas buvo emociškas, treneris, ir kaip tą jauti, Ir negali kasdieniniam gyvenime išgyventi, tau trūksta tas, ką kaip žaidėjas, kiek tu gali įsikrauti. Ir toks įgausi. Adrenalinas yra visai kitoks. Pasidarai priklausomas. Tai čia yra tie, kurie parašiutininkai, kurie ekstremalius sportus daro. Jie, nu, čia yra hormonų kaip ir blogis toksai, kuris tave pritraukia prie tų tokių patirčių, kurių tu nori daugiau, vis daugiau ir vis daugiau. Nors tuo metu gal tave labai sujaukia iš vidaus, bet iš tikrųjų, kaip apsiramini, vėl tu nori to. Ir tas yra, čia sportiškam gyvenime, tas yra kaip Linas Kleiza irgi, kaip žaidi prieš ten 30 tūkstančių, 20 tūkstančių žiūrovų, staiga jų nėra. Yra kitas savo gyvenimo, savo savęs suvokimas visiškai. Kaip žmogus gyveno didmiestį ir į kokią dykumą išmetė. Taip. Pradėk susiorantuoti ir viską susidėlioti į stalčius ir teisingai. Dėl to, manau, ir ta sporto psichologija sritis labai auganti yra jau eilę metų ir vienai kultūrai daugiau priimtina, kitai kultūrai mažiau priimtina, labai nuo kultūros priklauso ir tos aplinkos. Ir manau, kad kuo toliau, to daugiau bus svarbu tos sporto psichologijos, ne tik tais
sezono ar komandos metu, bet irgi išeinant iš sporto, kad būtų tas toksai, kur, nes labai daug irgi šeimų griūna, labai barnių atsiranda daug, kaip staiguma, tu daugiau esi namie, negu buvo įpratę, nes vėl kita dinamika atsiranda šeimoje. Ir kita, visai kitas komunikacijos. Ir jeigu dar žaidėjas buvo lyderis, tai jis negali būti antrų numerio ar trečių numerio. Taip. Jis turi vadovauti viskam, kamuolį laikyti. Nu. Ir šeimoje tada pradeda vadovauti, kur to balso gal nebuvo tiek daug, tada gaunasi, nu, aš neturiu šeimos, bet esu girdėjęs ir matęs, kiek šeimų yra patyrę stresų, kiek sugriuvę yra ir girdė, ir iš kitų trenerių pusės, kur, nu, tą balansą surasti ir susivokti tą nu, normalų gyvenimą kažkaip tai atrasti yra labai sunku, labai didelis iššūkis, dėl to manau, tai psichologija, sporto psichologija yra sritis, kuri bus labai vertinama ir yra vertinama tie, kurie supranta ir tie, kurie akceptuoja, nes jie turi akceptuoti, kad jiems padėtų. Krepšinis, žiūriu per savo gyvenimą, pradėjau žiūrėti krepšinio rungtynės prieš 54 metus. Krepšinis tada buvo įdomu žiūrėti ir dabar yra įdomu žiūrėti, dabar dar įdomiau žiūrėti, ypač kai palygini, kokie greičiai buvo, kokie kontaktai buvo tada ir kokie dabar. Bet pats žaidimas, ar jis netapo, nu, tarkim, vat jūsų dėka, jūsų specializacijos dėka, jis yra tapęs, nu, vos ne mokslo, ar ne? Žaidėjai daugiau laiko prasėdi irgi video peržiūrose. Jie atmintinai žino, kiek jo dengiamasis eina į kairę, kiek į dešinę, kiek meta po driblingo, kiek nusimeta, kiek atiduoda centrui paso. Ta prasme, didžioji žaidimo paslaptis, nežinomybė, ne, kai tu kaunėsi vyras prieš vyrą, nu, yra tarsi šono, o čia jau yra tarsi moksliniai eksperimentai. Susirinko Frankensteinai, viską sudėlioja. Profesoriai. Jo, profesoriai. Kas lieka iš krepšinio tada krepšininkui kaip žaidėjai? Nu, video analizė iš tikrųjų daug pakeitė. Tas su metais ir dėdė ir tos informacijos, kiek jis yra, nu, kuo toliau, to daugiau. Dėl to irgi reikia mokėti atsirinkti informaciją, nes tu viską žaidėjom neįdėksi. Ir tą turi suprasti ir šiais laikais irgi negalim pamiršti, kad tas dėmesio trūkumas irgi sumažėjęs yra. Tai ne visą informaciją gali prisiminti, saugoti, nes jeigu Instagram'e, Twitter'e tu žiūri, tai tu irgi ten informaciją gauni 7-6 sekundės ir toliau eini. Tavo smegenys susiprogramuoja. Tai mes irgi kaip treneriai ar ten kaip skautai turim surasti būdą, kaip tą informaciją kuo greičiau ir kuo efektyviau perduoti žaidėjams, nes ir jie turi jas kažkiek tai prisiminti, bet galų gale mes treneriai ir mes skautai turim daugiau žinoti informaciją, nes visa informacija bus klausoma sekundžių bėgį ir tu jau turi į priekį numatyti, kokie klausimai bus. Tai tas krepšinis toliau keisis ir ta analizė tobulės, bet viskas priklausys nuo to žmogaus, kuris tą analizę interpretuoja. Ir kaip jis interpretuos, kas jam svarbu, kas jo komandai svarbu, gal ta informacija vienam treneriui yra svarbi, kitam nesvarbi, nes pagal jo sistemą nėra svarbu, tas būtent ta stiprybė, silpnybė. Tai tas viskas labai priklauso nuo pačio trenerio sistemos, nuo pačio trenerio, nuo komandos ir tą tu turi suvokti, gaudamas tą informaciją. Bet jinai toliau tobulės, tik tu reikės mokėti viską į kontekstą įdėti, iš konteksto interpretuoti. Aš savo sporto žurnalistams sakydavau, kodėl jūs sėdite ložėje ir visi rašote apie krepšinį iš to paties taško. Ir aš siūlydavau, sakau, jūs kur nors po krepšiu pritūpkite ir įsivaizduokit, koks reportažas bus, kai tave ateina 54 numerio batas, pavyzdžiui. Visai kitas kampas yra. Kokiu kampu skautui reikia žiūrėti krepšinį? Ar yra tribūnose tokia vieta, iš kurios jums geriausiai matyti tie žaidėjai, kuriais sudomitės, tie deriniai ir taip toliau. Ar bet kuri vieta tinka? Ne bet kuri. Yra ir vietų, kur klubai kartais pasodina, tai toli gražu, ten nieko nematysi, ten gali ir neiti, gali ir iš televizijos žiūrėti. Bet kartais, pavyzdžiui, žiūrint, kokiu būdu, ką tu analizuoji tuo metu kaip skautas, tai man visą laiką efektyviausia vieta yra priešais suoliuką kitoj pusėje. Nes aš ir matau žaidėją ateinant, išeinant, jeigu aš stebiu žaidėją, kaip jis elgiasi ant suoliuko. Matau, jeigu aš žiūriu šaukimus trenerio ar komandos, aš matau, ką treneris rodo komandai, ką žaidėjas rodo treneriui, nes jie kartais
pasikeičia šaukimais ir vienas kitą tu turi žinoti, ar dabar tas šaukimas galioja, ar tas, nes irgi turi suprasti jų komunikacijos būdą tuo metu. Tai man visą laiką priešais sėdint, matai visą pilną vaizdą, matai abu soliukus ir gali tą visą žaidimą geriau interpretuoti. Ir aišku, ne kažkur tai 20 eilė, o gal 10 ar 5. Irgi vis per arti sėdėti irgi nematai pilno vaizdo, nes tu kaip tenise taip nenori sėdėti. Nori biškiai aukščiau, kad tu galėtum ir periferinį įjungti. Amerikos NBA krepšinio kultūra ir Europos Lietuvos krepšinio kultūra. Kuo jos skiriasi? Yra kokių nors skirtumų dabar dar ar nebėra jau? Kultūros atžvilgiu, aš manau, kad komunikacijos atžvilgiu labai daug kas skiriasi, nes Amerikoje gal ir daugiau, žiūrint ir kokiam lygiu, NBA kitaip treniruoja negu koledže. Yra visai kitos pozicijos žaidėjų, atsvara kitokia yra. Bet manau, kad Amerikos kultūroje daugiau yra interpretuojama tarp eilučių ir pasakoma taip, kad tu pats kaip žaidėjas turi susivokti ir išmokti ir savęs reikalauti Europoje. Ir tarptautiniam krepšiniui gal daugiau treneriai kitaip reikalauja iš žaidėjo, kitaip, kitas yra tas... Jis mokiškesnis? Taip. be jokių pilkų arba juoda arba balta. Tu tiesiog pasakai taip, kaip yra ir iš žaidėjo išreikalauja kitų būdų. Emociškai, kur tu emocijas daugiau parodo negu Amerikoje, tikrai taip yra, jeigu žmonės stebi tą krepšinį. Tai irgi priklauso irgi nuo pačio mentaliteto ir klubų požiūrių Europoje, kur tą irgi užstoja treneriai, nes tą patį reikalauja iš žaidėjų. Ir tada gaunasi, kaip tas kultūra pačiame klube yra, kaip jinai yra vertinama, kaip jinai auginama, kaip ta ugdai, kaip tu ją paskui išsireikalauji. Tai čia irgi vėl galim lysti toliau per tą filtrą, ne tik tais Europą, bet paskui pagal šalį, paskui klubą, nuo žmogaus priklauso tada. Tai vadinasi, jeigu koks nors lietuvis, kada nors, ar šiaip europietis ateitų treniruoti NBA komanda, tai galimas misunderstandingas. Lengvas misunderstandingas, jo. Bet yra irgi taip, europiečiai, kurie tada važiuoja į Ameriką, jie tada turi mokėti irgi iš savęs išsireikalauti tą, ką treneriai iš jų išreikalauja Europoje. Nes tu negausi tokio spaudimo iš trenerio pusės, iš aplinkos, nes rinka yra visiškai didesnė. Atvažiuosi, neperformansi, neparodysi ką, kitas ateis. Kitas ateis. Tai tu turi mokėti tą pyktį pastoviai savyje laikyti, kuris iš tavęs buvo provokuodamas Europoje, kad tu galėtum tą maksimumą ir tą pateisinti savo kontraktą, pateisinti savo pasirašymą ir taip toliau. Kur Europoje gal tada yra jo perteklis jau kitoj pusėje, gal jau biškai jau žaidėjas gal gali nulūžti, jeigu tu per daug tą iš jo reikalausi. Tai irgi tu turi kažkokį suvokimą turėti ir jausmą turėti komandos, to žaidėjo, to žmogaus, ant kiek jisai gali. Nes su vienu taip kalbėsi, su kitu taip kalbėsi. Ir su vienu galėsi daugiau pasiekti, jeigu tu tiesiog jį biškį pikčiau pažiūrėsi. O kitam reikia pastoviai spaudimo, nes kitaip jisai iš savęs neįsireikalaus. O Amerikoje yra tiesiog individumas, pats turi iš savęs reikalauti. Paskutinis klausimas. Matau, kad jūs visus krepšinėje esate, turbūt, kaip ten sako, vieni sako, iki ausų, jūs turbūt iki plaukų viršūnėlių esat krepšinėje, bet jeigu taip atsitiktų gyvenime, kad vieną dieną staiga sužinom, nėra krepšinio, nebėra tokio daikto, kur eitumėt, kaip bandytumėt užsidirbti duoną, nes pagal tą tokį kietumą ir kabinimą į gyvenimą, mano supratimus, galėtumėt bet kur eiti, bet tarkim, jeigu ne krepšinis, tai kur? Kur jūs mane į kokią pusę galvotumėt, aš galėčiau realizuoti? Aš tai žinau atsakymą. Aš apskritai pagalvoju, rekomenduočiau Lietuvos žvalgybams atkreipti dėmesį skautus, samdyti juos tada, kai jiems nusibos krepšininkų žiūrėti ir video žiūrėti rungtynių, kad
tegu žiūri Putiną, tegu žiūri ten Kinijos dalykus ir taip toliau. Nu, man kalbos praverčia labai, aš turiu platų ir norą daug pasisemti žinių, ne tik iš krepšinio, bet ir iš skirtingų. Man lietuvių kalba yra trečioji eilė iš tikrųjų. Ir aš vokiškai, angliškai geriau interpretuoju kalbu ir suprantu. Ir man dėl to šitose trijose šalyse yra nu, visai kitai pasisemti žinias. Rusų dasideda, bet man, kadangi aš toksai emociškas esu ir emociškai galiu būti ir visiškai nu, šaltakraujiškai žvelgti, bet mėgstu įsikrauti, dėl to sakyčiau, kad eičiau turbūt į aktorystę. Ačiū už pokalbį, čia buvo Rimvydas Valatka ir Benas Matkevičius, kuris geriau už bet kurį lietuvį turbūt žino, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkitės šiuo iššūkiu su Sundo 7 sportiniu ir išmaniuoju laikrodžiu.